Labdienėl visiems, su jumis Antans ir šiandien mes esam Lietuvo. O kur mes veikam Lietuvo? Grįžę iš Afrikas, dabar nusprendžiau, kad varom į Lenkiją. Aš pagalvojau, o kas jeigu mes važiuotumėm aplankyti ir pasižiūrėti Tatrų kalnus, bet... Važiuosim su Camaro. Ir ne tik važiuosim, o ir gyvensim Camaro. Dabar man reikia užsipilt kuro ir iki tikslo yra 1000 kilometrų. Aš nežinau, ar įveiksiu šiandien 1000 kilometrų, manau, kad ne, stosiu kažkur prie Varšuvos ir šiandien Varšuvoj, kažkur arba už Varšuvos, jau bus pirmoji naktis miegant automobilyje. Gerai, pilnas bakas gavosi apie 80 eurų. Su pilnu baku galiu nuvažiuoti apie 400 kilometrų. O reikia iš viso nuvažiuoti virš 1000. Aha, išsirinkau pačią ekonomiškiausią mašiną. Esu viską pasiruošęs, nusiplovęs mašiną, užsipylęs kuro, galim važiuoti. Radau kantorą, kur visada Lenkijoje keičiuosi pinigus prie pat sienos. Tai 100 eurų pabandysiu išsikeisti dabar ir viskas. Išsikeičiau 100 eurų. Man atrodo, dabar kol kas užteks. Kiek čia yra? 432 zlotai. Jau po truputėlį temsta, tai pagalvojau, kad sustosiu ir pasiruošiu savo lovą. Dar važiuosiu, bet noriu parodyti jums ir noriu pasiruošti, kol yra dar šiek tiek šviesų. Gerai. Prasideda mano lovos gamyba. Turiu tokių vat paralonų. Juos dedu čia, kad galėčiau kažkur čiužinį normaliai padėti ir galvą čia. Ištiesiau čiužinį. Tokia mano hata. Bagažiniai, kadangi daug vietos nėra, tai lagaminas telpa. Čia va čiužinys. Ten kojas prakišti yra labai sunku, nes tarpelis va, prašau koksai. Nu kaip nors. Iki pačios Varšuvos liko 100 km, tai pabandysiu davažiuot iki Varšuvos ir dar šiek tiek toliau ir jau po to kažkur jau stosiu. Įveikiau 700 km virš kažkur. Ir dabar vat atvariau į parkingą, čia ir apsistosiu, matau, kad fūra viena yra sustojusi ir dar autobusiukas kažkoks kemperis. Tai, bet aš pagalvojau dabar, kad aš būsiu kaip muziejui, nes neturiu kaip užsidengti. Ir teks kažkaip čia miegot. Bet jau man nebesvarbu, noriu miego, dabar yra 10 vakaro. Persirengiu ir bandau kristi savo guolį. Ar jūs esate pasiruošę mano lindimu į mano guolį? Čia kažkas pamatytų. Au. Aha. Beveik lindau. Taip. Mes turim tokią situaciją, kad aš nelabai įlendu. Va. Yra situacija tokia, kad mano kojos čia nelabai įlenda. Šitas nenusijama. O va. Va. Na ir štai taip, aš ir miegosiu, va. Turiu pasiėmęs kompą, pasijungsiu filmą, dar šiek tiek pasižiūrėsiu ir varysiu pamiegot. Ir mes susitiksim ryte. Pažiūrėsim, kokios bus nuotaikos atsikėlus. Labas rytas visiems. Šiaip nesitikėjau, kad taip gerai įsimiegosiu. Man čia geriau nei viešbutis. Jokių problemų nebuvo. Langai aprasojo. Dabar yra 9 ryto. Išmiegau 9 valandas mašinai. Jeigu šitaip, tai 10 balų. Galiu keliaut, nėra problemų. Laukia labai šalta, bet nepatikėsit, ką radau. Mačiau, kaip fūros vairuotas išėjo iš čia. Nežinau, ką čia reiškia. Prisninienė. Ir aš užeinu. O čia pasirodo dušai. Eik tu sau. Pažiūrėkit. Lenkija. Thank you.
O dabar fresh and clean, galim varyt, užsikurt automobilį ir pasišildyt. Nu ir lėksim kažkur kokį tai pusreitį suvalgyt. Rytas be benzino, vėl reikia užsipilti pilną baką, nes sekmadienį, man atrodo, čia gal šventa diena ar kažkas, nes niekas nedirba, tai užsipilsiu kuro, kad negalvot apie šitą. Tuneliai yra smagiausias dalykas. O šiaip man liko 50 km iki mano galutinio tikslo šiandien, kur manau ir apsistosiu. Na kągi, atvykau į Zakopanę ir čia yra visiška žiema. Mano ratai praslidinėja, kadangi mano padangos yra MS-ai, tai labai netinka šiaip tokiam orui ir slysto ant kiekvieno posūkio. Ir šiandien bus šalta miegot. Bet dabar, kadangi yra sekmadienis, visos bedronkos parduotuvės nedirba, atradau vieną parduotuvę, Žopka, man atrodo Žopka vadinasi, kuri galimai dirba. Dabar einu patikrint. Išlaukiau, kol atsidarė parduotuvę, nusipirkau produktų ir dabar susiradau čia šalia Zakopanės. Yra vieta, kur galima, tipo kaip akvaparkas, bet termo baseinai. Tai nuo čia važiuot 40 minučių, oras pagerėjo, netaip slidu, tai bandysiu ten nuvažiuot. Ir galbūt ten rasiu kur pernakot. Vienam žmogui kainavo 20 eurų. Pažiūrėkit, termo baseinas. Kaip šilta. Kaip čia gerai. Eik tu savo. Wow. Vienam gal nėra čia labai jaukų. Po visų baseinų. Ir dabar metas ieškot, kur šiandien apsistot. Nežinau šitų vietų, nežinau, kur yra parkingai, kur yra kokios degalinės. Tai eisiu į Google Maps'us ir ieškosiu parkingo. Bet aš jums parodysiu. Kas čia gazuoja? Ar tikrai nori, kad aš pagazuočiau? Dabar aš jums parodysiu, kaip tikri vyrai gamina valgyt ir ką jie valgo vakarieniai. Gerai, pirmiausia, mums ko reikia, tai reikia viryklės ir dujų. Čia labai paprastai viskas veikia. Čianai dedam dujas ir tada užsukam šitą viršūnę ir turėtų dujos įsispausti vidų ir jau veikia. Užsukam. O, va, puikiai veikia. Galim reguliuoti, kiek mums reikia. O, čia kad būtų veiksmo. Čia yra mano firminė šaukšakutė peilis. Sudėsim dešrelės, kad išvirtų. Va čia yra kempinimas. Štai, sumetam dabar dešrelės. Opa. Gerai, tegul dešrelės verda. Oi, gerai. Na ir kągi, mūsų štai vakarienė. Turime sriubos, turime duonos ir taip pat vištienos pašteto. Blėti, eiktų, na. Aukščiausias turisto lygis. Va čia tai buvo wow. O indus išsiplaunu aš, jeigu turistauju, tai su tiesiog tuo pačiu vandeniu.
šiukšt ir viskas. Susitvarkiau, atsiguliau į savo guolį, dar mašiną šiek tiek palaikysiu užkurtą. 5 minutėm pašils ir viskas. Šiandieną užbaigėm dieną. Lėkiu miegot, pasnausiu, o rytoj ryte noriu nuvažiuoti iki pagrindinės vietos, kur varysim haikint. Gerą rytą, dabar šiuo metu yra 7:30, 6:30. Ir šiandien buvo labai sunki naktis. Jeigu vakar buvo nešalta miegot, tai šiandien buvo belė kaip šalta. Reikia nuvaryti į degalinę, nusipraust ir tada bandysim važiuoti prie pagrindinio haikinimo taško, kur ir pradžia yra, link Morske Oko. Na ir štai atvykau į savo prausyklą, kur šiandien ir maudysiuos. Štai, degalinė. Degalinė dabar šitoj kelionėje yra mano geriausias draugas. Oras ne pats geriausias, lyti nenustoja, čia ir lyja ir sninga tuo pačiu. Dabar persirengiam ir pasiruošiam haikinti. Tai va, ką tik nusipirkau biletą, vienam žmogui kainuoja 9 zlotai. Tai čia keli eurai tą kainuoja. Tai va, dabar mes pradėsime nuo čia. Paleniką, Bietzanską. Čia yra startas ir prasideda mūsų haikas. Iki tikslo kažkur 2:30 haikins. Yeah, this be fun, boy. Tonton paupa. See. Pažiūrėkit, kokie vaizdai. Ir oras pagerėjo, šiek tiek sninga, bet minimaliai tai netrukdo. Nesitikėjau, kad čia taip. Gali būt gražu. Pažiūrėkit. Wow. Po 2:40 aš pagaliau pasiekiau Morske Oko. Tai yra didžiausias Tatrų kalnų ežeras ir kitaip vadinasi Eye of the Sea. Šiaip pats haikas tai buvo vienas iš lengvesnių, tai realiai visi gali įveikti, tiek vaikai, tiek suaugę. Ir čia taip pat aplinkui dar galima vaikščiot ir pamatyti 5 ežerus, ten aukščiau kažkur kilt, bet aš šiandien tikrai neįsiu, nes oras prastas ir šiaip tingiu. Mano tikslas buvo pamatyti šitą vietą. Pamačiau, čia kai užsidėjau, galiu eit namo. Čia prie pat šito ežero yra restoranas, bariukas, tai aš manau, kad šiandien nusipelniau. Vakar gėriau, šiandien pirmadienis irgi gėriu. Stay till the morning, tell me you want it, you know I go on and on. Manau, šitą video čia ir užbaigsim. Labai ačiū, kad žiūrėjot, nepamirškit palaikint, pasubscribint, o man skanaus ir susimatysime jau kitame video Slovakijoje. Just say the word and I'll give you all I can't, don't act like this ain't a